any more questions for Andrews? Or can we move on and start talking about Pilaitės local Pilaitės community? Okay? So, I want to, just a moment. Yeah, I want to introduce, but I live in Pilaitė, and this is one of the best areas in Vilnius, residential areas. But it's true. We have two lakes, yes? 2 lakes, or 3. With several ponds. Yes, we have forests, and we have old part of Pilaitė also, I don't know, some history, and we have this area, residential area is really expanding. You can see a lot of new houses being built, and I don't know how many people now live in Pilaitė, in this area. I guess around 20,000. I think even more, but not less than. So, and it's expanding. On the one hand, it's good, but on the other hand, we have more and more cars, more and more people, and traffic jams already. So, and here, and we have very active local community, and this lady is very famous, Janina Gadliauskienė. She is on your program. She is the boss, the leader of the Pilaitės community, and she will tell what they did for Pilaitė and how they started a little bit, and I will translate. Noriu pasakyti, kad Pilaitės rajonas yra vienas naujausių Vilniaus mieste. Jūs turbūt apie tai minėjo. It is one of the newest areas in Vilnius. Ir Pilaitės bendruomenė irgi viena pirmoji organizacija, kuri įsikūrė šitame rajone. And this community also won the first organization which was established here. O mes įsikūrėm dėl noro apginti Pilaitės miškų, nes čia norėjo daryti golfo aikštynę ir iškirsti 120 hektarų. Čia iškart, kai prasidėjo šitie miškai, visus tos miškus norėjo iškirsti ir padaryti golfo aikštynę. 2002 metais. 12 years ago, the community, the Pilaitės community was founded with a very clear purpose. They wanted, our municipality, I think they wanted to cut 120 hectares of the forest, which maybe you couldn't see when we were coming, and wanted to turn them into golf course, 120 hectares. So it's a big area, and they wanted to defend. Bet kaip sakoma, nėra to blogo, kas neišeitų į gerą. Suveikė labai pilietiški žmonės, susibūrė ir per 2 metus mums pavyko labai daug darėm visokių akcijų, rašom ir pavyko įveikti valdžios institucijas ir teismuose laimėjome šitą bylą ir miškas išliko. So, very active people joined this community. They had to work for 2 years to go to governmental organizations, to write a lot of papers, and even they went to the court. They had to solve this problem in the court, and they won. And now we have the forest. Nuo to laiko mes ir likom viena pilietiškiausių bendruomenių, nes mes ir toliau rūpinamės aplinkosaugą. Ir antra reiškia dalykas, kuris mums rūpi, tai yra kultūrinė veikla. Since that time, they have remained the most active, one of the most active communities, and they take care of environment. One of they have two directions: environment and the second cultural activities. Per tą laiką mes daug darbų aplinkosaugoje nuveikėm kartu su Lietuvos žaliųjų judėjimu, kurie mums konsultavo, padėjo apginti mišką ir mes likom bendražygiais iki šiol. They have implemented a lot of things together with green movement people, because they consulted Pilaitės community how to defend, to protect the forest. Tada atsirado labai daug įsijungę žmonių, kurie norėjo daryti kultūrinę veiklą. A lot of people joined who wanted to do something in the culture field. Ir mes, kadangi mes, nors esam seniausia organizacija Pilaitė, bet neturim patalpų,
Deja, tai didelę dalį renginių mes rengiam mokyklose arba atvirose erdvėse. They are the oldest organization in Pilaitė, but they do not have their own office, so they organize a lot of their events in schools. There are two secondary schools, two schools in Pilaitė, or they organize events outside. Mes turbūt esam pakankamai stebėti ir svarbus įsijungdami į poezijos pavasario šventes, kadangi mes renkam iš vietinių gyventojų, kuri filmuoja Angelė, jinai yra pagrindinė organizatorė, surenka į vietinių gyventojų poeziją, kūrinius sudedami knygutės ir išleidžiam poezijos pavasario šventės metu. Vienu žodžiu, taip mes turim savo žmonių surinktą kūrybą į leidinius atskirus. In Lithuania we have spring poetry, national festival, poetry spring. Yes, poetry spring. And in May it is organized and in all cities, and in Pilaitė they do this. They collect poems written by local people, and then they publish, you know, so all people who like writing poems, they contact these people, collect their poems and publish, and Angelė is responsible for that. Kita mūsų pagrindinė šventė yra Baltų vienybės paminėjimas. Saulės mūšiai paminėti, man atrodo, ir Latvija ir Estija yra šitos šventės minimos, ir kartu mes ant Piliakalnio susirenkam visi ir paminim šitą šventę. Other event, because I don't know how to translate Baltų vienybės diena. It's Baltic Unity Day or something. That's a day. Latvija yra. In Latvia, yes, Estija nėra. because I don't know how to translate into English. Baltų vienybės diena. Baltų vienybės yra Baltų vienybės. And the second, kokia antra? Tai aš sakiau Baltų vienybės, o paskui mes turim įkūrę ir liaudies teatrą, kuris yra pastatęs nemažai spektaklių. They also established amateur theater and they have made quite a lot of performances. Iš vienos spektaklio autoriai yra Angelė Šarlauskienė, režisierė. One of the performances director is Angelė. Pristatyk pasirinkimą savo spektaklį. Okay. Greitai. Mes vienu žodžiu labai domimės savo literatūrinę Pilaitės praeitim ir atradom, kad viena pirmųjų istorinio romano, kurie iš senų laikų ir gotikinio žanro pradininkė ir taip pat feministė, buvo Radvilaitė Mostovska, kuri kilo iš garsių Radvilų. So, they are very interested in people who lived here and wrote books. And one of them, kokias knygas istorinės? Ne, jinai istorinio romano pradininkė, gyveno 19 amžiaus, tai yra, aš 19 amžiaus pradžioje kūrė, o gimusi buvo 18 amžiaus viduryje. So, she was the beginner of writing historical novels here, and she lived she created at the beginning of the 19th century. Ir ką jūs padarėte to po to su jos knyga? Mes būtent sukūrėm spektaklį, va čia yra jos autorinis portretas, ji buvo tarp kitko viena iš Lietuvos moterų, Lietuvos didžiosios kunigaikštystės ir bendros su Lenkija valstybės metu, vienu žodžiu, pradininkė. Bet jūs padarėte spektaklį apie jos gyvenimą? Apie jos gyvenimą. So, Angelė directed the performance about her life. You created and directed about this famous lady Radvilaitė Mostovska. I didn't know. Aš nežinojau. Todėl mes ir norėjom ją suaktualinti, populiarinti ir prikelti gyvenimui. Ir su šiuo spektakliu fragmentais mes dalyvavom ir paskutinėme Beeparto surengtam šviesos festivalį ir buvo labai įdomu, kad nežinodamas tos mūsų iniciatyvos detaliau, į jį atvyko ir maloniai sudalyvavo Laudens
iš Liuksemburgo vokietis dailininkas ir jis pabuvo mums scenografistu. So they showed the performance during the Light Festival. Andrews presented that festival, and even one man from Luxembourg came, and he was like stage designer. So they wanted to make this woman known, because I don't know her myself. It's something new for me. And they achieved the purpose. Now Pilaitė, some people in Pilaitė already know that woman. O trumpai dar paminėsiu, kad yra tik tai ne viena Angelė ir režisierė, yra Dalyviai, kuri taip pat yra pastačiusi spektaklį Lietuvos tūkstantmečio moterų paminėti. Ir su spektakliu važinėjo po visą Lietuvą. There is one more performance. There is one more theater director, and she made a performance about Lithuanian, famous Lithuanian woman, and the performance was shown around Lithuania. Ir dabar jinai stato naują spektaklį, kiek žinau, ir matyt, toliau mes gyvuosime su liaudies teatru ir šiaip bendradarbiaujame su Andrium ir gimsta labai gražus projektas. So they are going to make new performances in the future, because this amateur theater is rather active, and Pilaitės community, they cooperate with Andrews, with Beepart, and they expect in the future to have do a lot of new nice things. Siūlytume pasižiūrėti filmą, kol toliau jeigu kils klausimų. So now we will watch a film apie veiklą ir apie Pilaitės istoriją, apie viską. Pilaitės history and Pilaitės community activities. Sofija.